Sveiki draugai, ponios ir ponai. Einamųjų 2024 metų rugsėjo 12 senas konfliktas Rusijos politinio emigranto užsienyje staiga labai įsiplieskė. Tai įvyko po to, kai tą dieną, rugsėjo 12, Aleksejaus Navalno antikorupcinio fondo vadovė Marija Pevčik paskelbė naują fondo tyrimą apie Leonidą Nevzliną. Ji paskelbė savo ir kitų telefono pokalbių fragmentus su atviru Rusijos FSB, Federalinė služba bezapasnosti, agentu Andrėju Matusu. Andrėjus Matusas vasarą skambino Leonidui Volkovui ir pasakojo. Kalbėjo iš pradžių kaip anonimas, pasakė kitko tarpę. O su Marija aš jums parekomenduočiau ne šiaip pasišnekėti, bet dar ir jai pakeisti gyvenamąją vietą. Štai todėl Marija Pevčik nutarė ir pati jam paskambinti. Manau, kad mus Lietuvoje labiau domina lietuviška sudėdamoji šitos bylos. Juk vis tik tai tiek Navalno karcerio kolonijoje maketą mėgino padegti ir taip pat Leonido Nevzlino sumušimas įvyko būtent Vilniuje. Dėl padegimo bandymo Marija Pevčik kalba, jog Matusas papasakojo, kad tai būtent jis buvo užsakęs Vilniuje Navalno baudžiamojo izoliatoriaus instaliacijos užpuolimą. Ją apipylė kažkokiais nešvarumais ir mėgino padegti. Šio mano vaizdo įrašo aprašyme pateikiu nuorodą į savo 2023 metų vasaros vaizdo filmą trimis kalbomis Lėta paieška. Jame rodau, kaip man einant į šią vietą, kuri ekrane, Vilniaus savivaldybės aikštėje, manęs visur laukia Lietuvos policijos ir saugumo agentai, taip pat ir einant atgal. Esant tokiai totalaus sekimo sistemai, sunku įsivaizduoti, kad padegimas vyko be policijos ir saugumo žinios. Ano vaizdo įrašo pabaigoje aš spėju, jog vykdytojai galėjo būti ukrainiečių arba lietuvių nacionalistai, susieti su Lietuvos slaptosiomis tarnybomis. Todėl galbūt jie nebuvo rasti. Ir dėl Leonido Volkovo sumušimo 2024 kovo 12. Matusas dar kaip anonimas jam papasakojo, ką žinas apie tai. Jis turėjo sudaužyti plaktukais dar smarkiau iki invalido vežimėlio ir gerokai anksčiau negu tai įvyko, tiesiog vykdytojai negalėjo iš karto jūs pasiekti, beje, seka nuolat, jūs ir Pevčik. Pamatysite foto ataskaitą, visus savo namus, mašinas, susitikimus, restorane, kur sėdite, jam tai yra Nevzlinui, nuolat siūsdavo foto ataskaitas online. Turime fotografijas iš jos namo vidaus. O su Marija aš rekomenduočiau jums ne šiaip pasišnekėti, bet pakeisti jai gyvenamą vietą. Turime nuotraukų iš jos namo vidaus. Jo, nelabai malonu. Jis turėjo įkyrę idėją nufotografuoti kiekvieną jūs miegantį. Kas? Pagrobimas ir išvežimas Rusijon? Invalido vežimėlis? Vaizdo kamera miegamajame? Reikia tik tai truputį pataisyti, Marija Pevčik. Matusas kalbėjo ne apie vaizdo įrašus, bet apie fotografijas, apie foto. O slaptai daryti foto, fotografuoti, galėjo bet kas. Ir tame tarpe Marijos Pevčik svečiai. Jeigu jinai priima svečius, jinai turėtų prisiminti visus, kas pas ją lankėsi. Bet ne vaizdo įrašus, kadangi jokie agentai, manau, negalėtų niekur įmontuoti vaizdo kamerų, nei lauke, nei tuo labiau bute. Šitą daro vien tik tai policija ir saugumas. Įeina į būtą, šeimininkams nesant, kaip mano atveju, ir padaro ten tai, ko jiems reikia. Matosas jai rodė, kad yra nufotografuotas jos namas, jinai pati prie mašinos, ir jinai teigia, kad nei namas yra jos, nei ji turi mašiną. Kad tokiu būdu tas fotografas klaidino patį Nevzliną. Tikrai sunku ką pasakyti, ką visa tai reiškia, ar taip iš tikrųjų yra. Tačiau, kaip matome, Leonido Volkovo namą jie žinojo puikiausiai. Vėliau buvo pranešta, jog Lietuvos policija pagal vaizdo kamerų duomenis nustatė tuos lenkus, kurie buvo atvažiavę, pranešė Lenkijos policijai ir Lenkijos policija juos sulaikė. Taigi, kad tie lenkai buvo įvažiavę į Lietuvos teritoriją iš Lenkijos, Lietuvos policija galėjo tikrai ir nežinoti. Tačiau, ar galėjo Lietuvos policija nestebėti tiek Leonido Volkovo, tiek Marijos Pevčik, bei kitų antikorupcinio fondo narių.
žymus rusų demokratas profesorius Dmitrijus Oreškinas buvo priverstas emigruoti į Latviją. Jis iki pasakė, pastebis netoli savęs periodiškai nepažįstamus žmonės, kurie seka jį. Jis pridūrė su tam tikru apmaudu, tačiau aš suprantu, kad to reikia. Nėra abejonės, kad jis turėjo omenyje ne Rusijos šnipus, bet Latvijos slaptasias tarnybas. Ar Lietuvoje yra kitaip? Savo vaizdo įrašuose šitame kanale aš mėginu parodyti, koks totalus, visiškai totalus sekimas vyksta Lietuvoje ir ne vien tik tai Lietuvoje. Pavyzdžiui, per kiaurai sieną skenuojantį radarą, jie dabar stebi mane būtent šiuo momentu, kai aš kalbu. Taigi, ar įmanoma, kad Lietuvos kontržvalgyba arba policija galėjo nežinoti to, ką Matusas kalbėjo Volkovui šių 2024 metų Liepą. Kaipgi iš vis toksai visiškai aiškus nesislepiantis žmogus galėjo atsirasti Rusijos disidentų pabėgėlių tarpe? Marija Pevčik kalba. Dar sėki, tai itin neaiškus tipas, kurio užsiėmimas korumpuoti bei papirkinėti valdininkus. Tuo nuostabiau, kad šitas Matusas staiga pasakoja man, jog jisai jau 3 metus dirba Chodorkovskijui. Dieve mano, sušuksite jūs, kaip tai įmanoma, kaip į Chodorkovskio opozicinę liberalią organizaciją, skelbiančią demokratijos, teisės, teisingumo vertybės, galėjo įsitrinti toks personažas. Kokių paslaugų galėjo prireikti Chodorkovskiui iš tokio Matuso? Matusas pats mums viską papasakojo. 3 metų bėgyje aš vykdžiau įvairius pavedimus ir buvau tokių padėjėjų, itin patikimų asmenių, pono Nežlino ir pono Chodorkovskio. Tai prasidėjo 2019 metais. Tai įvyko istorija su plaktukai. Man pasakė, kad įvyko nutekėjimas, nutekėjo telefonai. Tie žmonės, matomai vykdytojai, ėmė šantažuoti, klausimą reikia išspręsti, aš išsprendžiau klausimą, visus telefonus atimė, jas turiu, o tada ponas Nežlinas nutarė užsakyti ir mane. Jei trumpai veikia, tai štai kaip, mato su žodžiais. Chodorkovskis turi savo apsaugos tarnybos vadovą. Tai kažkoks lietuvis vardu Kris. Jis kartu vadovauja Chodorkovskio tyrimo centrui Dosie. Dosie centras renka ir skelbia duomenys apie Rusijos federacijos aukščiausių pareigūnų bei oligarchų korupcinius reikalus, karo nusikaltimus. Centras aprėpia labai platų įvykių ratą, dirba matomai nemažai darbuotojų, besinaudojančių galbūt ir žvalgybinę informaciją. Nežlinas turi tokį patį patikimą apsaugininką, Romaną Želesko, kažkoks buvęs Izraelio policininkas. Ir štai šita kombinacija kažkaip veikia. Kažką Matusas padaro Chodorkovskiui ir Krisui, tarkim jo žodžiais teikia medžiagas dosie centrui. Kažką daro su Romanu ir Nežlinu. Pirma, kažkokius nekaltus dalykus. Pavyzdžiui, sužinoti, kas vyksta kalėjime su nuteistu iki gyvos galvos Aleksijum Pičiuginu, tai jų buvęs kolega. Paskui mažiau nekaltus, kaip antai ištraukti iš rusiško kalėjimo Nežlino giminaitį. Arba priešingai, pasodinti kažką, kas liudijo prieš Nežliną. Kartoju, tai yra taip, kaip paprašo savo darbą Matusas. Viską, ką galėjome, mes žinoma pertikrinome. Krisas. Tai Kristijonas Kučinskas. Ir taip jis dirba Chodorkovskiui. Roman Želesko tikrai egzistuoja. Jis su Nežlinu. Na ir taip toliau. Žurnalistui Aleksandrui Pliuščevui Michailas Chodorkovskis paneigė Mariją Pevčik ir Leonidą Volkovą. Leonidas Volkovas ir Marija Pevčik kelis sykius leisdavo suprasti Matuso žodžiai, kad jis 3 metus buvo mano padėjėjas, yra tiesa. Tačiau tai netiesa. Aš su Matusu nesimačiau, nesusirašinėjau ir nebendravau. Dosie centras jam algos nemokėjo. Matusas pakankamai pasiturintis žmogus. Porą sykių jisai buvo paėmęs pinigus iš dosie centro. Kai dosie centras prašė iš jo kažkokių konkrečių dalykų, konkrečių medžiagų, jisai sakė, kad reikia sumokėti, tačiau tai buvo labai menki pinigai. Dosie centrui jis buvo informacijos šaltinis. Pirma, neblogas, kadangi jis buvo konflikte su FSB ir labai troško visiems išsipasakoti,
koks jis įtakingas ir nelaimingas. Jisai taip teigia, kad jisai konflikte su FSB. Jis ir buvo kažkurio momentu, buvo priverstas išvažiuoti, man atrodo, į Turkiją. Tuo momentu jis ir pradėjo kontaktą su dosie centru. Kiekvieną sykį Chodorkovskiui minint dosie centrą, jis turi omenyje Kristijoną Kučinską. Nes, kaip žinote, Matusas sukčiavo teisminėje sistemoje, o teisminė sistema pas mus globoja FSB. Štai ten neva ir prasidėjo tas konfliktas. Tačiau paskiau jisai tuos santykius atstatė ir kai mes supratome, kad jisai bendrauja iš Maskvos, tai yra jau atstatęs santykius. Tai natūralu, kad dosie centras nutarė, jog operatyviniai žaidimai su FSB tai ne tas rytis, kur mes jaučiamės užtikrintai ir tiesiog nutraukė bendradarbiavimą. Apie Matuso bendradarbiavimą su Kučinsku šitą plačiau pasakė Navalno fondo teisininkas Ivanas Ždanovas. Kažkuriuo momentu Krisas paprašė Matusą pradėti padėti ne vien jam su Chodorkovskiu, bet ir Nevzinui kai kuriais klausimais. Toliau matomai reikia suprasti taip, kad Krisas paprašė Matuso susitikti su kažkokiu Dima. Atvažiavau tenai, Dima man sako, klausyk, Rygoje yra žmogus labai žinomas, pabėgęs iš Rusijos. Turimas omenyje teisininkas Anatolijus Blinovas kairėje. Sako, jisai yra visų Nevzino juodų užduočių vykdytojas toj istoriją su Volkovu, tai jisai ją įvykdė. Sako, gerai, o aš kuo čia dėtas? Toliau paaiškėja, kad Nevzinas buvo nepatenkintas tuo, kad Leonidą Volkovą sumušė nepakankamai, ne iki gabenimo būklės. Tad jisai Blinovui bei vykdytojams nesumokėjo 250 tūkstančių eurų ar dolerių, anie liko nepatenkinti, norėjo naudoti telefonus kaip šantažo priemonę, Matuso paprašė tuos telefonus iš jų atimti, jisai tą padaręs. Kyla klausimas, iki kokio laipsnio Kristijonas Kučinskas dalyvavo tuose Nevzlino ir Matuso reikaluose. Antai tuos telefono pokalbius tyrinėjęs žurnalistas tyrėjas Romanas Dobrochotovas paminėjo štai ką. Nevzinas sako, kad štai Michailas Chodorkovskis patvirtino, jog tai kovos su korupcija fondo adresas Vilniuje. Jeigu Nevzinas buvo paklausęs, ar tai tikrai fondo adresas Vilniuje, žinodamas matomai tą adresą iš kažkur, o iš kurgi dar, jeigu ne iš neabejotino Lietuvos valstybės saugumo departamento karininko Kristijono Kučinsko, pasakyti, jog taip, čia liktai ta pati vieta. Tačiau galiu įsivaizduoti, vargu Nevzinas klausė jo, štai aš noriu Volkovą užpulti, ar čia tikrai tas adresas, ar aš turiu įsekti. Nieko panašaus susirašinėjime nematome. Tačiau, kaip jau minėjau, turėtų rūpėti ne tiek paties Chodorkovskio figūra, kiek Lietuvos slaptųjų tarnybų dalyvavimas Chodorkovskio ir Nevzino, o laikinai net ir Matuso reikaluose per Kristijoną Kučinską. Jeigu dabar bandyti atsukti laiką atgal, tai mano nuomonė aiškėja, kada Lietuvos slaptosios tarnybos susidraugavo su Michailu Chodorkovskiu. Tai tikriausiai įvyko 2002 metais. Iki 2002 metų naftos koncerną Mažeikių nafta valdė Amerikos naftos koncernas Williams, kaip visi gerai prisimenam. Williams turėjo didesnę akcijų dalį, o Lietuvos vyriausybė mažesnę. 2002 metais Lietuvos vyriausybė leido Williamsui parduoti savo akcijas Rusijos naftos koncernui Jukos, kurį buvo įsteigęs, organizavęs ir kurį valdė Michailas Chodorkovskis. Chodorkovskiui buvo parduota net 86% Mažeikių naftos akcijų, likusią dalį tebevaldė Lietuvos vyriausybė. Todėl, man atrodo, būtent tais 2002 metais ir prasidėjo Michailo Chodorkovskio ir Lietuvos slaptųjų tarnybų draugystė. Jau kitais metais, 2003, Michailą Chodorkovskį Rusijos vyriausybė įkalino ir visą koncerną kartu su Mažeikių nafta perėmė Leonidas Nevzinas. Nu ir savaime suprantama visus Michailo Chodorkovskio reikalus. Tai tęsiasi iki 2006 metų, kada Rusijos vyriausybė subankrutino Jukosą ir Mažeikių nafta atiteko dabartiniam šeimininkui, tai yra Lenkijos koncernui Orlen. 2002 metais Kristijonas Kučinskas
matomai jaunas operatyvininkas, buvo galbūt dar per jaunas tokiems itin sudėtingiems reikalams, tačiau šiuo metu jis neabejotinai yra ryšamoji grandis tarp Michailo Chodorkovskio ir Lietuvos slaptųjų tarnybų. O jo bendradarbiavimas su Matusu neturėtų stebinti per daug. Lietuvos slaptosios tarnybos visą laiką bendradarbiavo, galbūt oficialiai, nors slaptai, o galbūt ir neoficialiai, su Rusijos slaptosiomis tarnybomis. 2006 metais, kada Viktoras Uspaskichas buvo pasitraukęs į Maskvą, nors jisai teigė, kad niekur nebuvo pabėgęs, o šiaip buvo tenai nuvažiavęs, tai Maskvos FSB, ten slaptosios tarnybos, buvo sulaikę Viktorą Uspaskichą pagal Lietuvos užklausimą. Kažkiek tai patarnavo Lietuvos tarnyboms. Taip pat ir kada labai keistom aplinkybėm neaiškiom žuvo Vytautas Pociūnas, buvo puikiai bendradarbiauta Lietuvos valstybės saugumo departamento su Baltarusijos KGB Gardino mieste, kur žuvo Vytautas Pociūnas. O Baltarusijos KGB tai yra tas pats kaip Rusijos FSB. Baltarusijos KGB iš karto pasakė, kad tai nelaimingas atsitikimas. Tokia yra ir lygi šio oficiali versija. Pagaliau aš pats dar 2007 metų pabaigoje, norėdamas išvengti šito neteisėto persekiojimo, galvojau, galbūt man reikėtų emigruoti į Rusiją. Tačiau man dar tik tai einant Vilniaus gatvėmis į Rusijos Federacijos konsulatą, čia Vilniuje, konsulatas jau buvo Lietuvos valstybės saugumo departamento, įspėtas, kad aš einu tenai. Ir ten jau priimamajame mane jau laukė pantomimiškai, nieko nesakydamas, agentas, matomai jau nebe Lietuvos, o Rusijos. Nu ir suprantama, kad Maskvoj 2008 metų sausį mane visiškai taip pat visur tiesiog laukė, jau aišku nebe Lietuvos, bet Rusijos slaptieji agentai. Aš ten buvau trumpai tik vieną dieną, kadangi supratau, kad man ten nėra ką veikti. Taip pat Rusija ir Lietuva galbūt gražindavo vieni kitiems kriminalinius nusikaltėlius. Paslauga už paslaugą. Toks yra slaptųjų tarnybų oficialus ar neoficialus bendravimo principas. Jos turi kiekviena savo užsienio politiką. O koksgi yra Leonido Nevzino atsakas šioje situacijoje? Rugpjūčio 5 dieną jisai padavė pareiškimą arba prašymą arba skundą Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkui Arūnui Maskoliūnui. O neseniai rugsėjo 16 jis kreipėsi matomai su analogišku dokumentu į generalinę prokurorę Nidą Grunskienę. Į Lietuvos generalinę prokurorę Nidą Grunskienę. Leonidas Nevdinas teigia, kad visi tie telefono pokalbiai, neva jo balsų, yra sufabrikuoti Rusijos FSB, kad visa tai yra šmeištas ir kad jisai su visais tais įvykiais neturis nieko bendra. Marijos Pevčik tyrimas buvo paskelbtas rugsėjo 12 dieną, o jau sekančią dieną, rugsėjo 13, Lenkijoje Lenkijos pareigūnai sulaikė Anatolijų Blinovą. Priklausomai nuo Anatolijos Blinovo parodymų, štai šitie žmonės, Valstybės saugumo departamento direktorius Darius Jauniškis, generalinė prokurorė Nida Grunskienė, vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė, policijos generalinis komisaras Renatas Požela, Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkas Arūnas Maskoliūnas. O galbūt vėliau bus pritrauktas ir prezidentas, spręs, kieno pusę jiems užimti. Ar iš vienos pusės Nevzino su Chodorkovskiu, ar Aleksejaus Navalno antikorupcinio fondo. Norėčiau labai klysti, svarstyklės persisvers ne fondo naudai. Norėtųsi patarti, berniukai ir mergaitės, būkite budrus, tiesiog palyginkite pradžiai savo backgroundą su tų dviejų backgroundų. Turėtumėte žinoti, kad Aleksejų Navalną nužudė ne už antikorupcinio fondo tyrimus, nors jie, aišku, turėjo uždegti neapykantą be abejonės asmeninį, bet visų pirma už tai, kad jisai po 2012 metų sugebėjo atnaujinti masinį protestinį judėjimą. Bet dabar Aleksejus nebėra
Ir jūs nebeturite jokios politinės atramos niekur, visų pirma, Rusijoje. Todėl patartina keisti taktiką, atsisakyti sektantiškos politinės taktikos, nesant Aleksejui, jinai prarado bet kokią politinę reikšmę. Ieškokite kompromiso ir bendradarbiavimo su pagyvenusiais žmonėmis politinių emigrantų tarpe, kurie turi valstybinės veiklos patirtį bei kurie profesionaliai išmano slaptųjų tarnybų darbą. Dėkuoju už dėmesį.